Sveiki, aš Julius Girtas, nekilnojamo turto brokeris ir šiandien kalbėsiu su Jurga Matelė, iš Visi bankai, bankų vadybininkė, ekspertė. Labas Julius, sveiki. Taip, tai labas Jurga, dar kartelį. Ir pirmas klausimas būtų, kaip praėjo 23 metai ir kokios prognozijos 24-iems? Na, jeigu kalbant apie kreditavimą, tai 23 metais iš tikrųjų pakankamai jautėme kylančią Euriboro įtaką. Jisai siekė iš tikrųjų apie 4%, net ir viršijo juos. Ko pasekoje, jeigu taip pažvelgtumėm į galimybes kredituotis ir lygintumėm, pavyzdžiui, šeima 22 metų vidury, kai Euriboras buvo apie nulį, tai tikrai šeima galėjo gauti didesnį kreditą ir nusipirkti, galima sakyti, didesnės kvadratūros turtą, nei lyginant dabar. Tai tikėkimės, kad 24 metai bus tikrai geresni ir Euriboras pradės kristi, ko pasekoje žmonės galės įpirkti, galima sakyti, geresnį, brangesnį, didesnės kvadratūros turtą ir išpildyti savo, kaip sakoma, svajonę. Supratau, 23 metais pačiu tikriausiai ir paskolų buvo mažiau pasiėmė, būtent dėl Euriboro kelimo, ne? Taip, iš tikrųjų, kreditavimas truputėlį, galima sakyti, buvo sustojęs, ne tai, kad sustojęs, bet sumažėjęs, tas tempas, galima sakyti, truputėlį lėtėjo, bet kokiu atveju turėjot greičiausiai ir mažiau sandorių, mažiau reikėjo kreditavimo ir žmonės mažiau kreipėsi dėl paskolos. Supratau, tai ta paskolų rinka 24 gale turėtų jau atšilt, kaip sakant. Labai noriu tikėtis to, bet vėlgi, iš tikrųjų, jeigu žmogus planuoja pirkti namus, pirmą būstą, kuria šeimą, tai bet kokiu atveju jam reikės tų namų ir jeigu neturi visos kainos sumos, tai bet kokiu atveju reikės to kredito. Ir vis tiek ta dalis tai niekur nedingo ir jinai vis tiek kreipsis, tai tas kreditavimas jisai kaip ir važiavo, taip ir važiuoja, tik tai gal, sakyčiau, truputėlį lėčiau. Tai supratau. Tarko, tai dabar tokį galbūt daugiau bendri klausimai bus apie pačius pirkimus, kas liečia paskolas, tai dabar mes pardavinėjom daugiau būti Prienuose, naujos statybos. Ir klausimas būtų, kaip bankai žiūri į butus, namus, nekilnojamo turtą bendrai, priemiesčiuose, miesteliuose? Kalbant apie mažesnius miestelius, bankuose, galima sakyti, tas finansavimas yra šiek tiek griežtesnis. Automatiškai bankai gali prašyti didesnio pradinio įnašo arba trumpinti terminą, kaip pavyzdys. Bet vėlgi, jeigu žiūrėti tiek ir į lokaciją, tiek ir turto būklę, na, imkim, tarkime, ir Prienuose jūsų parduodamą nuostabų projektą Birutės gatvė 9. Naujos statybos būtus, tai tikrai galima tikėtis finansavimo ir su tuo minimaliu 15% pradiniu įnašo. Supratau. Ir pas mus vis atsiranda klientų, kas perka iš užsienio. Ir aišku, dabar kas perka iš užsienio, tai turim kas perka savom lėšom, bet nebijotinai neišvengsim ir tų, kas norės pirkti su paskolu. Tai klausimas, kaip tiems, kurie perka grįžę iš užsienio, bet jie turi pajamas, sakykime, iš Anglijos, Vokietijos ir panašiai.
Kreditavimas tikrai galimas prie užsienio pajamų, tik aišku, tos užsienio pajamos, jos gali būti labai skirtingos ir bankai automatiškai gali vertinti tą pačią situaciją pakankamai skirtingai. Nu, ką tai reiškia? Kad pajamos gali būti gaunamos eurais arba kita užsienio valiuta. Gali žmogus būti dirbantis Europos Sąjungoje, gali dirbti ir už jos ribų. Tai šitoj vietoj tikrai reikia žmonėms įsivertinti, skirti laiko, išsamei konsultacijai, neapsiriboti vieno banko pasiūlymu, nes net ir tas pats, ta pati situacija finansinė, ne, jinai bankose yra vertinama skirtingai. Tai va šitoj vietoje, kaip ir sakau, kviečiu žmonės skirti laiko ir įsivertinti savo kreditavimo galimybės bendrai bankų, visų bankų platmėje. Tai kaip suprantu, vieno išskirtinio banko, kuris duotų geriausias sąlygas, nėra. Taip, Juliau, visiškai sutinku, užtat, kad įsivertinti, ar jūsų, tarkim, tas vadinamas pagrindinis namų bankas siūlo geriausias sąlygas, reikia kreiptis į kuo daugiau kitų bankų, kad galima būtų pasilyginti. Nes nėra taisyklės, kad tas home bankas, kuriame žmonės laiko savo santaupas, naudojasi kasdieninę bankininkystę, pasiūlys geriausias sąlygas. Visada gali atsirasti ir dar geresnis bankas, kuris kviestų ir norėtų tapti to finansiniu partneriu. Supratau. Tai, na, žodžiu, kuo daugiau išsiusim pasiūlymų, kuo daugiau neškirių žymėsim, tuo didesnis šansas kažką ištraukti, ne? Taip. Tarko. Kitas klausimas būtų, kaip tokiems žmonėms kaip aš, kurie dirba su individualia veikla, kas turi mažąjį bendriją, kaip mums pasimti paskolą ir kaip nusipirkti turtą, kaip visas tas procesas atrodo? Pajamos gaunamos tiek iš mažosios bendrijos pagal civilinę paslaugų sutartį, tiek ir pagal individualios veiklos pažymą. Jos bankose iš tikrųjų vertinamos yra griežčiau, galima sakyti, tikrai ne 100%, kur už, tarkim, pajamos gaunamos pagal standartinę darbo sutartį. Čia bankai turi įsivertinti jau ilgesnį laikotarpį, apie 2 metus, prašoma deklaracijų, jeigu kalbam apie mažąją įmonę, tai vertinama pati įmonės veikla, jos pelningumas ir tik tai tada jau vertinama kaip fizinio asmens, kaip fizinis asmuo. Tai tikrai nesakau, kad kreditavimas negalimas prie šitų pajamų, tiesiog gal reikia daugiau dokumentų, gal reikia daugiau argumentų, bet jeigu viskas tvarkoj, tikrai finansavimas ir su 15% pradinių įnašų galimas. Net ir dirbant ir gaunant pajamas grinais, finansavimas irgi taip pat galimas. Supratau, tai viskas ko reikia, tai iš esmės 2 metų deklaracijos, ne? Pagrindė 2 metų visą laiką galima bandyti prašyti banko ir išimčių, jeigu, tarkime, dar nėra tų 2 metų ir yra kažkoks trumpesnis laikotarpis. Galima bandyti šnekėti su bankais ir tada jau matytumėm, kokie būtų bankų pasiūlymai. Tai, kad išsiaiškint visas galimybės, tai tikriausiai reikėtų kreiptis į jūs ir kur mums jūs surasti. Ir kas jūs esat? Juliau, aš dirbu įmonėje Visi bankai. Tai mūsų įmonė jau gyvuoja 10 metus, kurioje dirba iš tikrųjų labai daug profesionalių bankinę patirtį turinčių paskolų ekspertų. Mūsų pagrindinis tikslas yra supaprastinti savo klientams visą kreditavimo procesą. Tai reiškia suderinti geriausias kreditavimo sąlygas, paaiškinti klientams bankų pasiūlymus, aptarti su jais, kas jiems yra neaišku, jų kalba, ir padėti įsirinkti tinkamiausią finansinį partnerį. Tai jūs esat, kaip sakant, paskolų gidai.
Galima pavadinti ir taip, nes savo klientus iš tikrųjų lydim nuo pirmo žingsnio, nuo galimybių aiškinimosi iki, kaip sakoma, pat pabaigos visais rūpimais klausimais. Supratau. Ir dabar mums, kur jūs galima surasti, paskambinti, parašyti? Tai iš tikrųjų turbūt matysite kontaktus, drąsiai skambinkite ir jeigu tikrai ruošiatės pirkti turtą, įsigyti namus, tai mielai patarsiu, tiesiog skirkit laiko konsultacijai, kurios metu išsiaiškinsim galimybės ir savo ramiai sistemingai galėsite ieškoti turto. Supratau, o dar klausimas ta konsultacija, ar yra svarbu, kuris miestas, Kaunas, Vilnius, Marijampolė, ar žmonės iš užsienio, ar... Tikrai nežinok, Juliau, šiais laikais galime susitarti nuotolinę konsultaciją, bet kokiu atveju turime biurų Vilniuje, Kaune, tai tikrai, manau, rasime tinkamiausią sprendimą. Supratau, tai ką, ačiū tau labai. Ačiū, Juliau.